Sveikinimai su pergalė, treneri, koks būtų trumpas komentaras apie šios dienos rungtynės? Trumpas komentaras, kad labai gerai pataikyti savaitės rungtynės, kurios tikrai buvo vertas finalą, buvo daug gražių momentų, daug tritaškių, daug tokių nervuotų momentų, vaikai labai stengės, kovojo, taip kad tikrai buvo labai gražios rungtynės. Na, o jūsų nuomonė, vis tik kas lėmė jūsų komandos pergalę šios dienos rungtynės? Manyčiau, kad lėmė vis tiek charakteris. Nes iš karto kaip ir truputį pirmavom, gal šiek tiek atsipalaidavom. Aišku, ten labai geras rungtynės sužaidė Mištautas. Sveikinu, tikrai buvo labai tokių kosminių metimų, gerų metimų. Netradom tokio pilno žmogaus ir pilnos komandos padėjimo gynybui, kad šiek tiek sustabdytumėm, neduotumėm priimti Mištautui, bet nu, nieko nepadarysim. Mokinsimės iš klaidų. Svarbiausia galutinis rezultatas. Na, jūsų komandos vienas iš lyderių antram kelinį, ten į galą prisirinko dvi pražangas ir aišku, sėdos ant suolo, išėmėt jūs iš rotacijos, kiek tai pakoregavo jūsų planus antroje pusėje? Motiejus tikrai labai svarbus žmogus tiek gynybui, tiek kad kovotų kamuolių, kuris tikrai stengiasi, eina. Šiek tiek nerimo buvo, bet išleisdamas ir Huseiną atstovėjo kelias atakas. Tada prasidėjo toks pamėtymas ir išleido ir Beną Redeckį kaip jau to aukščiausių žmogum. Nu, atsilaikėm. Būtumėm gal ir gal tas rezultatas, nežinau, galbūt ir kitaip, jeigu nemišto tų tritaškių daugiau. Apskritai, kaip apibūdintumėt savo vat, auklėtinius, kokią tai kartą, ar gerą kartą turi šiuo metu savo dispozicijai? Aš galvoju, kad šis čempionatas tikrai yra stiprus, daug apylygių komandų, daug gerų vaikų yra komandose, talentingų vaikų, belieka dirbti ir tikrai gali iš bet kurios komandos po vieną, po du tikrai gali išeiti aukštą lygį.